Na ką, atsikėliau, susiruošiau ir manau laikas šiek tiek pasipuošti namučius, kad jie būtų tokie kalėdiškesni ir jaukesni rytojaus vakarui, kadangi kūčios mums yra svarbiausios, taip? Mano šeimoje kažkaip kūčios yra ta svarbioji diena, tokio jaukumo kupina ir kad ir neturime mes šeimoje labai daug didelių tradicijų, tačiau ruošdavom visada 12 patiekalų. Dabar šiek tiek viskas keičiasi, nes esam tik dviese, tai vis tiek stengiuosi to maisto ruošti mažiau. Bandau, kad būtų 12 patiekalų, bet labai nedideliam porcijom, nes nenoriu švaistyti maisto veltui ir du žmonės nepajėgtų valgyti tiek maisto, kiek ruošdavomės anksčiau su tėveliais. Tai pagrinde tų tradicijų nėra daug. Mano asmeninė tradicija visuomet yra, jog kalėdų pirmą dieną visuomet žiūriu Vienas namuose. Ir nors ir būna reklamos prieš kalėdas ir būna per televizorių rodo jau Vienas namuose, aš nežiūriu to filmo, nes aš visada pasilieku šitą dalyką kalėdų rytą. Mini tradicija. Tai va šitą dalyką aš visada darau. Taip pat kalėdų rytui visada būnu pasiruošusi vaisinės želė su kokiais nors bananais, vynuogėm ir panašiai. Ir aš ją valgau žiūrėdama Vienas namuose ir užsidedant viršaus plaktos grietinėlės. Tai irgi man yra toks kalėdinis dalykas. Žinoma, namai turi kvepėti mandarinais, taip pat turi būti kūčiukų, kisieliaus, kurį valgom ir gerim dar dieną ar dvi. Kas dar? Visokiausi kalėdiniai filmai per tas 2 dienas. Vaikystėje dar antrą kalėdų dieną važiuodavom pas senelius, pas vienus, pas kitus. Tai daugiau tokių tradicijų kaip ir nelabai yra. Mano šeima nėra pasnikaujanti šeima, kurie nevalgo mėsos ar kažkokių ten pieno produktų mėnesį laiko. Mes taip tradiciškai, simboliškai nevalgom mėsos tik tai kūčių dieną ir vakarą. Tai šitos tradicijos laikausi, nesvarbu ar yra buvę metų, kada kūčias švęsdavau viena, ar su kažkuo. Tai šitą dalyką aš visą laiką esu išlaikiusi, jog per kūčias nevalgau mėsos.
O daugiau kaip ir nieko labai ypatingo. Žinau, jog šiais metais ant kūčių stalo tikrai dėsiu 2 tuščias lėkštutes, nes žinau, kad iš senovės yra šitas dalykas, jog nesenai išėję artimieji turi turėti savo lėkštutę kūčių vakarą. Tai šiais metais dėja teks padėti 2 lėkštutes iš pagarbos ir meilės mano seneliams. Na va, o šiaip labai noriu padėkoti už tokius gražius komentarus po praeitų vlogų. Taip jaukiai pasijaučiau ir šypsojausi prieš einant miegoti, nes skaičiau, nors ir tą vlogmas aš įdėjau ganėtinai vėlai, vis tiek sulaukiu tokių gražių, ilgų komentarų ir, labai labai ačiū Jums. Labai smagu, jog patinka mano megztiniai, tai vat būtent tą progą nusprendžiau parodyti dar 2 mano mamos šedevrus. Parsivežiau iš Lietuvos praeitą kartą. Tai vat vienas būtent toks, sakyčiau, labai šventinis, nes labai spalvos tokios šventiškos ir blizgučio yra ir jis žiauriai mielas, švelnus, jaukus. Matot, su tokiais bambuliukais. Įmaišytos 3 spalvos pagrindinės, padaryti tokie petukai įdomesni. Na ką, o šitas ekstremaliai švelnus, pūkuotas. Pažiūrėkit, kokių spalvų. Oh my god. Toks minkštas ir švelnus. Ir dabar, kaip mama sakė, labai madoj. Tie, kas mezga, turbūt žino. Tai šiais metais madoj yra tokie įdomus siūlai, su tokiais pūkais. Ir jinai sakė, kad labai tos moteris, kurios dabar mezga, tai būtent iš tokių siūlų, visokiausių spalvų yra jų. Tai ir mama tokį numezgė. Ir padovanojo man. Esu labai labai dėkinga. Ir aš taupiau, čėdinau, kaip močiutė pasakytų, šitus 2 megztinius būtent šiam kalėdų laikotarpiui. Nes jie man tokie šventiški, man žiauriai patinka. Ačiū mama.
Greitai lėkiu dar į parduotuvę, nes pritrūkau batarkių. Tai kol neužsidarė, nes liko gal 45 minutės, iki kur galėčiau gauti jų, tai lėkiu. Na ką, parlėkiau ir neatspėsit, bet dar ir mini eglutę radau. O, kaip faina, eik tu savo. Nes šiaip niekur nemačiau per praeitas savaitės, tai iškart pagrebiau. Turėsim mažą mini eglutę ir va tas kelias šakelės. Tai labai smagu, nes jau galvojau, kad neturėsime eglutės šiais metais. Tai kad ir mažytė mums sočiai per akis. Na va, žaisliukai buvo tokie miniukai, tik tai nebuvo įdėta jokio užkabinimo, tik tai toks. Tai sukausi iš padėties kaip išeina. Tai tik ant viršūnėlių šakų gavosi, bet sakyčiau visai cute, ane? Čia uždėjau tokius kaspinukus ant rankenų spintų ir pradėjau vynioti turėklą. Kas čia gausis, nežinau. Mini eglutė čia. Tada užsidėjau lemputės, tiesiog padėjau ant palangės. Ten mini eglutė. Tokia balta. Pagalvėlės visą susidėjau. Čia tiesiog žvakių departmentas ir vieną žaisliuką turėjau atliekamą, nes labai didelis, tai ant eglutės tos mažos netinka, tai tiesiog spurgytė tarp žvakių, kad blizgėtų. Kaspiniukai mini. Tada užsidėjau dar čia girliandą šviečiančią. Stalas taip atrodo, dar va žvakę gavau rytojui, bus padeginti. Tenai toks jaukus kampelis, žvaigždės kabo. Ir dar sudėsiu į durėmus dar 2 printus, bet jie labai susiraitę, tai kol kas tiesinu. Tai pakabinsiu arba vėliau, arba rytoj. Virtuvėje va. Karšto šokolado baras. Dar čia gal padėsiu kokią žvakę irgi LED, kad liepsnotų gražiai. O tamsoje viskas labai gražiai atrodo. Tikrai užtenka tų švieselių, spalvų. Na va. Kaip ir gražu bus. Ir dar po eglutę padėjau va tokius porceliano žaisliukus 2. Angeliukas ir elniukas. O dabar noriu atidaryti advento kalendorių 22 dienos ir tuomet ruošiuosi į maisto prekių parduotuvę, nes reikia pasiruošti kūčioms. Noriu išsivirti bulves, morkas ir kiaušinius, nes rytoj ryte darysiu baltą mišrainę. Ir manau, kad reikės pasidaryti sąrašą, nes tikrai reikia tokių dalykų, ką tikrai pamiršiu parduotuvėje būdama. Vienas dalykas, ko nepadariau, tai nesusitvarkiau nagų, galvojau užspėsiu, bet matau, kad turbūt nebespėsiu, nes dar reikia sueditinti šitą video, tai tiesiog neapsikrausiu, neimu į galvą, yra svarbesnių dalykų. Už nagus juos galėsiu pasidaryti per kalėdas. Taip pat su meile nusprendėm, jog šiais metais nedovanojam viens kitam dovanų. Tai šiais metais atkrenta ir dovanų pirkimas, ir pakavimas. Tai nusprendėm, jog sausį arba vasarį kur nors keliausime. Nes po gimtadienio niekur nebeišvykom dėl pasikeitusių planų. Tai bus mūsų ir gimtadienio, ir kalėdų dovana mums patiems. Tai tiesiog sprendimas buvo toks šiais metais. Iš tikrųjų, dėžė jau vis lengvėja. Ir 22 diena yra čia. Pasižiūrėkime, kas slepiasi toje dėžutėje. Nagi. Žinoma, kad spalva. Bet pagaliau kažkas yra į žalią atspalvį. Ir pavadinimas yra Evergreen Elegance. Va tokia. Jinai tokia maišyta žalsva, gal su pilkumu kažkokiu. O, labai graži spalva. Tokia švelni žalia. Tikrai panaudosiu. Gal netgi vat per kalėdas. Nežinau. Galvoju tarp raudonos ir žalios. Tai 2 labai skirtingos spalvos ir nežinau, kurių noriu labiau. Nu,
pasižiūrėsiu, nuspręsiu jau, kai sustvarkysiu nagus. O kada tai atsitiks, kai turėsiu laiko. Tai va, gerai, keliauju pasidaryti sąrašiuko ir šiaušiu į parduotuvę. Gerai, sąrašiukas pasidarytas, pasiruošusi eiti į parduotuvę. Čia su jumis atsisveikinu, jeigu patiko šis video, paspauskite laiką, pakomentuokite, o jeigu esate naujas mano kanale, tai paprenumeruokite. Bučiuoju jūs visus, myliu, ru.